Pasupk mane ant savo šilto delno, ant meilės vėliavų pasupk mane. Tarsi žibuoklė ant saulėto kalno, šipsosios tau, prašau, mylėk mane. Mylėk mane ir kaltą, ir nekaltą, mylėk mažutę, tu tikrai žinai. Iškėsiu gėlą ir speiguotą šaltį, visa aš tavo, tavo amžinai. Mano tėvas prisimindavo, kad kas rytą vyžonas pažadindavosi kerdžiaus triūbą, trimitas. Iš pirkių įsiverždavę dūmai ir kiekvienas jau žinojo, kas ką kepa pusryčių, kas ką verda. Vyžonas, namai, balti gandrai, vaikai ir gyvenimo didelė dalis. Vyžoniškiai gal ir kaip mes vis tik tai žiūrėjom su meilė į savo kraštą. Be galo su didelė meilė savo gimtinį į savo kraštą. Dar 1927 metais pupų dėdė Petras Biržys išleido seriją Lietuvos miestai ir miesteliai. Ir pirmąją kaip tik tai išleido Vyžonos numerys pirmas. Vyžonos turėjo tris galus. Čia, kur mes sėdim, gudų galas, tenai plikių galas, o į Svėdasų pusę buvo bėdžių galas. Daubelė šita, kur sueina visi šitie galai, vadinosi vidų miestys. Kelias pilkas, sienos namai pilki, žmonės apsirenkia pilkai vienu žu pilkuma, pilkuma, pilkuma. Reiškia, ta pilkuma persidavė net ir žmonių dvasę, viskas. Ir aš norėjau, gal toks mano toks vidinis buvo tikslas, reiškia, pakeis šitą. Šiandien man sunku pasakyti, kas aš esu, ar skulptorius, ar tapytojas, ar grafikas. Vienu žodžiu, aš esu aplamai viskas. Man buvo svarbu savo skulptūromis, kaip galima minimaliai, nepakenkiant gamtai, įsirišti į aplinką. Gamta yra mūsų tokia labai vienoda. Mėlynas dangus, žiema balta, vasara grinai žalia. Grinai žalia. Ir kada mes į gamtą įvedam spalvą, ryškę spalvą, mes duodam akcentą. Mano skulptūros kaip sniegenė, pastatytam piedestalo. Kokios jos ryškios spalvos. Mums nereikia kažkokių idėjų didelį viską. Mums reikia gražių akcentų ir ryšio su pačia gamta. Čia eksponuoju, statau skulptūras, viską taip. Nu, ir bandau, kaip toks mano, galima pasakyti, išsikeltas savo tikslas edukacinis, savo kūrybą, švie žmonės. Ir kad jie patys pajaustų, kad šito jiem reikia. Šitoje nuotraukoje, tai didžiajam Kartuvių kalnės statytojas, Stasys Gučius. Mes esame ant istorinio Kartuvių kalno, Vyžonų ozo viršūnėje. Šį paminklą pastatė trys maži Vyžonų piemenukai – Pranas Zabulionis, Kostas Salažis ir Stasys Gučius. Paminklą aukštai įvertino Lietuvos tuometų vyriausybė, prezidentas Antanas Smetona. Rašė daug tuometinės spauda, daugybės straipsnių apie tokį didvyrišką piemenėlių darbą. Būtent čia Vyžonuose. Kasdien vaikai plasnoja į mokyklą, aplenkia kaimą ir žmonių viltis. Ir šypsos pažaliavęs nuo likimo bažnyčios sienoje įmūrytas pagoniškas žaltys.
Mes esame prie istorinės Vyžuonų bažnyčios, statytos mokslininkų teiginiais 1406 metais, tai Švento Jurgio bažnyčia. Šita bažnyčia pastatyta už Palių pilies valdovo Astiko rūpesčių ir lėšomis. Manau, ir yra tam tikri pėdsakai, kad čia gaudė ragai, dar iki vargonų, siaudė skudučiai, skambėjo kanklės ir sutartinės buvo giedamos. Ir kunigo Pranciškaus Drukteino iniciatyva, Žalčio galva, kaip senojo tikėjimo palikimas, įmūryta bažnyčios sienoje didžiojo altoriaus lauko pusėje, šalia bombardos sviedinys akmeninys. Čia prie Vyžuonų, Baltosios, čia yra toks didelis posūkis ir skardis aukštas, viskas taip, tai čia buvo sumušti švedai. Čia buvo dvaras tvirtovė Radvilų ir Radvilos laikė Vyžuonas apskritai savo ekonominiu centru. Dėl to šioje bažnytėlėje, šitoje Švento Jurgio bažnytėlėje ir buvo palaidotas Kristupas Radvila Perkūnas, Lietuvos etmonas, kunigaikštis, jo sūnus, jo anūkai ir kiti jo giminaičiai. Rašytojų kalnelį. Čia suformavo ir daugiausiai darbo įdėjo dailininkas Henrikas Rakauskas. Broniaus Radzevičiaus ir Antano Masionio atminimui įamžint. Jie du abu, lyg broliai, užspausti tokio švininio dangaus. Jiegi nenatūralia mirti mirė, bet abudu išėjo iš gyvenimo per anksti. Bet ir viltis yra, angelas šalia, žvelgia miestelin, žvelgia čia į Vyžuonų laukus, broniaus prašytus. Kada važiuojate į Vyžuonas, ten ant kryžkelės stovi didžiulis 11 metrų žaltys, tarybiniais šitais sovietiniais laikais kolūkių pavadinimus statyti, reiškia, puošti, leido. Mes pasinaudojom tą progą ir aš nuėjau, reiškia, su tokiu įvilkimu, kad norim pastatyti Vyžuonom rodiklę kolūkio. O mes buvom jau sutarę pastatyti žalitį mūsų šitą simbolį. Ir kai pamatė ideologiją, reiškia, šitą partkomis, man liepė nugriauti. Tai aš atsisakiau nugriauti, jie negriovė, bet man iš darbo išmė. Visi važiuojantieji pro šalį jau nepaklysta tiesiai į Vyžuonas. Yra iškilių žmonių, yra tikrai žymių žmonių, kuo mes galime tikrai pasidžiaugti. Dėl darbštumo savaime, aišku, pasižiūrėjus į patį miestelį, ar mes darbštus ar ne. Jeigu mes šito pasieksim, kad mes jausimės savo žemė, tam savo žemės lopinėlį savi, ir betarpiškai jaukėt, kai mes būsim laimingi. Dieve, mesgi būsim be galo laimingi žmonės. Tikėk manim, kaip širdys meilė tiki, ir glaus, kaip glaudžia motinos vaikus. Aš tau kartosiu dar ne vieną sykį, tavam delne man gera ir jauku.